Labas vakaras, eteryje naują darbo savaitę pradeda Dzūkijos televizijos žinios. Ačiū, kad žiūrite. Šiandien studijoje dirbu aš, Vaidas Praspaliauskas. O dabar trumpai apie tai, ką matysite netrukus. Šiandien žiniose. Komitetuose intensyviai aptarinėjimas 2017 metų biudžetas. Aš manau, kad tarybos nariai tikrai pateikė nemažai klausimų ir klausimai buvo korektiški ir profesionalūs. Paskirta 2017 metų brandos egzaminų Alytaus miesto savivaldybės bazinė mokykla. Alytaus policija ieško eismo įvykio liudytojų. Dzūkija neatsilaikė prieš Pasvalio komandą. Alytaus miesto savivaldybės tarybos komitetuose pradėtas svarstyti šių metų biudžeto projektas. Planuojama, kad šių metų pajamos sieks daugiau kaip 48 milijonus. Šiandien investicijų, ekonomikos ir biudžeto komitete pristatytos kultūros, švietimo ir sporto programos. Alytaus miesto savivaldybės biudžeto tvirtinimas numatytas vasario 9 dieną. Tarybos komitetams nuo praėjusio pirmadienio pristatomas biudžeto projektas. Šiandien sporto, kultūros ir švietimo programos pristatytos investicijų ekonomikos ir biudžeto komitete. Sporto programą pristatė sporto ir rekreacijos skyriaus vedėjas Adomas Andrušaitis neslėpė, kad poreikis yra dvigubai didesnis negu yra lėšų, tad politikams teks viską gerai apsvarstyti. Švietimo programą pristatė skyriaus vedėjas Vituolis Valūnas tarybos narius informavo, jog šiais metais lėšų poreikis didesnis. Praėjusiais metais buvo 22 milijonai 48 tūkstančiai eurų, šiais metais 22 milijonai 399 tūkstančiai eurų. Didėja mokinio krepšelio apimtis, todėl kad yra numatoma kelti mokytojams, kitiems pedagoginiams darbuotojams atlyginimus. Taip pat didėja minimali mėnesio alga, minimalus mėnesio atlyginimas, todėl ten irgi padidėja atitinkamai lėšos. Na ir mūsų lopšeliai, darželiai ir mokyklos darželiai 2016 metais mokinio krepšelio lėšomis dengdavo didesnį ugdymo proceso dalį, negu kad privalėtų tą daryti. Aktualu, aišku, kultūros programa, vėlgi miesto dienos, eglučių pušimai, kas yra suprantama mieste, kultūros projektai, kultūros, tos pačios įstaigos ir mokyklos, vėlgi mokyklų prioritetai pakankamai įdomus yra, kodėl vieniems duodama, kitiems visai nieko neduodama, vieniems duodama mokyklos renovacijai, kitai duodama tik tai švieslinti įsigyti. Tai, taigi vėlgi, tam tikri dalykai yra, kur mieste reikės daug diskusijų ir be abejo mes turėsime matyti ir tą patį tinklo pertvarkos planą ir jį turėtume atsiliepti. Tai kol kas labai sunku pamatyti, nes dar tik tai pirmieji skaičiai, dar tik pirmosios dienos, pirmosios diskusijos, aš manau, nors jau tas laikas skuba, labai keisti, kodėl biudžetas iš viso pradėtas svarstytis taip vėlai, nes mes praktiškai gavom biudžetą sausio viduryje, o turime iki vasario 9 lygtai norime jį priimti, tai aš manau, kad per tokį trumpą laiką sudėtinga bus rasti patį optimaliausią variantą. Kultūros skyriaus vedėja Vilma Liaukuvienė pristatė kultūros programą. Vedėja neslėpė, kad kaip ir sporto, taip ir kultūros projektinių lėšų poreikis dvigubai didesnis, mat projektų rengėjų anot jos apetitas kasmet auga. Politikai pateikė aibę klausimų. Investicijų ekonomikos ir biudžeto komiteto pirmininkas Aurelijus Jaruševičius ypatingai detaliai išnagrinėjo biudžeto eilutes, tačiau nuo komentarų kol kas susilaiko. Aktyviai skyrių vedėjams paklausimus pateikinėjo ir opozicijos atstovai. Aišku, kaip visą laiką, kiekvienais metais mes matome, tie skaičiai yra norai, yra didesni, nei yra galimybės. Aišku, kai yra kai kur net nepamatuoti norai, arba kai kur net nepamatuotos galimybės skirti tam tikrų pinigų. Tačiau labai sudėtinga svarstyti patį projektą, nes tarkim, kai kur yra skaičiai keičiami būtent komiteto pristatymo metu ir tu neturi tikslinių skaičių, nes negali nei pasiruošti. Antras dalykas, žiūrint į biudžetą ir žiūrint į tarkim, kitų tarkim, eilučių didėjimą, mes matome, kad tai yra vaikų mažėja, mokinių mažėja, o tarkim, švietimui biudžetas pats didėja. Tai vėlgi yra diskutuotinių dalykų, aš manau, kad politikai labiau įsigilins šiais metais į biudžetą, užduos tam tikrus klausimus ir aš manau, kad priimsime patį geriausią ir optimaliausią sprendimą.
Aš manau, kad tarybos nariai tikrai pateikė nemažai klausimų ir klausimai buvo korektiški ir profesionalūs. Aš manyčiau, jaučiasi, kad tai jau nebe pirmi šios kadencijos metai ir manau, kad Alytaus miesto savivaldybės tarybos nariai, konkrečiai investicijų ekonomikos ir biudžeto komiteto nariai, tai akivaizdžiai yra palankus Alytaus miesto savivaldybės švietimo sistemai ir nekiek nebejoju, kad mūsų programai bus skirtas deramas finansavimas 2017 metais. Daina Varnauskaitė, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Šiais metais Alytuje yra 923 abiturientai, kuriems ateinantys 3 mėnesiai bus kupini įtampos. Mat balandžio 10 dieną prasideda brandos egzaminų sesija. Alytuje jau paskelbta bazinė mokykla. Plačiau apie tai netrukus. Alytaus miesto savivaldybė paskelbė bazinę šių 2017 metų brandos egzaminų mokyklą, kuria tapo Putinų gimnazija. Su šia žinia pradėta ruoštis ir egzaminų sesijai. Šis procesas jau vyksta ir šiais mokslo metais mes turime 923 abiturientus ir jau dalis mokinių pateikė prašymus laikyti mokyklinius menų ir technologijos egzaminus. Jau jie apsisprendė, prašymai pateikti ir perduoti nacionaliniam egzaminų centrui. Be lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzamino galima rinktis ir laikyti dar 6 dalykų brandos egzaminus. 2017 metais menų ir technologijų mokyklinius brandos egzaminus mokiniai galėjo pasirinkti iki sausio 16 dienos, o kitus brandos egzaminus iki vasario 24 dienos. Su šia tvarka dalykų mokytojai vaikus supažindina jau rugsėjo mėnesį, jie turi visą informaciją apie pasirinkimus, apie galimybes, apie tvarką egzaminų organizavimo ir vykdymo ir va, tik į vasario mėnesio jie turi laiko pagalvoti, apsispręsti ir kaip žinote, kad apsisprendimo jau pakeisti negalime. Brandos egzaminų tvarkaraštyje numatyta, kad 2017 metų pagrindinė brandos egzaminų sesija balandžio 10 dieną prasidės užsienio kalbos brandos egzamino kalbėjimo dalimi. Kad gautų abiturientas atestatą, jam būtina išlaikyti lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą valstybinį arba mokyklinį ir dar vieną pasirinktą egzaminą. Nors šiais metais didelių naujovių laikant brandos egzaminą nebus, tačiau kitais metais abiturientai jau galės laikyti brandos darbą. Šie metai ypatingų naujovių nėra. Jau praeitais metais, 2016 metais, mokiniai laikė užsienio kalbos kalbėjimo dalį egzaminą, nes užsienio kalbos egzaminas susideda iš 4 dalių, tad vat, kalbėjimo dalis buvo tokia naujovė. Šiais mokslo metais jau 2 metai ir, manau, ir mokytojai, ir abiturientai puikiai žino, kaip tas egzaminas atrodo ir jau ramiai gali pasirinkti ir eiti į tą egzaminą. Na, o kitiems metams brandos darbas, mokyklinis egzaminas, brandos darbas. Šiam egzaminui ruošiamasi jau nuo 2008 metų. Na ir šiais mokslo metais mokytojai, vadovai susipažįsta ir kiek galima atsakingiau ir giliau įsigilina, kaip tą darbą vykdyti, kad jisai būtų sėkmingas tiek mokiniams, tiek ir vertintojai būtų pasiruošę. Tad kitie metai vėl naujas toks iššūkis. Kaip ir kasmet vyks 2 brandos egzaminų sesijos. Pagrindinė sesija vyks balandžio 10, birželio 21 dienomis, o pakartotinė sesija birželio 22, liepos 7 dienomis. Pagal tvarkaraštį pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimas prasidės vasario 10, o baigsis birželio 1 dieną matematikos gebėjimų patikrinimu. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Praėjusio savaitgalio kriminalinius įvykius apžvelgs mano kolega Edgaras Burneika.
Sausio 18 dieną apie 7 valandą Alytuje Jonyno gatvėje nežinomas automobilis partrenkė per pėsčiųjų perėją ėjusį vyrą ir pasišalino iš įvykio vietos. Asmenys mačiusius eismo įvykio aplinkybės ar galinčius suteikti kitos vertingos informacijos, prašome pranešti Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnams telefonu +370 315 55 651 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Sausio 20 dieną apie 11:05 Alytaus pataisos namuose į ilgalaikį pasimatymą pas nuteistąjį atvyko žmona. Pilietė buvo pasirašytinai perspėta dėl atsakomybės už nuteistiesiems draudžiamų daiktų perdavimą ar bandymą perduoti. Patikrinus kūno ertmes buvo rasta paslėpta narkotinių medžiagų, galimai heroino. Sausio 21 dieną apie 18:20 Alytuje buvo patekta į butą priklausantį moterį, galimai pritaikius buto spynos raktą. Pavogtas nešiojamas kompiuteris Asus, mobilio ryšio telefonas. Praėjusį savaitgalį užfiksuoti 49 kelių eismo taisyklių pažeidimai, daugiausiai iš jų 13 kelio ženklų ženklimo pažeidimų, 6 naudojamos saugos diržų pažeidimai bei 5 greičio viršimo pažeidimai. Edgaras Burnyka, Dzūkijos televizija. Alytaus Dzūkijos krepšininkai namuose priėmė Pasvalio pieno žvaigždžių komandą. Alitiškiai po įnirtingos kovos turėjo pripažinti svečių pranašumą. Apie rungtynių eigą ir rezultatą sužinosite kolegos parengtame reportaže. Šeštadienio vakarą Alytaus arenoje sužaistos LKL rungtynės tarp Alytaus Dzūkijos ir Pasvalio pieno žvaigždžių ekipos. Alitiškiai rezultatu 82-92 turėjo pripažinti varžovų pranašumą. Pirmasis kelinys prasidėjo svečių spurtu 0-8. Po Andrėjaus Urlipo paprašytos minutės pertraukėlės komanda skyrė 2 taškai. Vis tik pirmojo kelinio pabaigą geriau sužaidė pasvaliečiai ir po jo rezultatas buvo 18-24. Antrasis kelinys geriau sekėsi pieno žvaigždžių komandai. Derikas Lauso antrojo ketvirčio sirena pataikė tolimą šūvį ir po jo Alytiškiai atsilikinėjo 12 taškų persvarą 37-49. Trečiasis kelinys prasidėjo 2 svečių tolimais metimais, tačiau Alytiškiai susėmė ir per trečiąjį kelinį sumažino deficitą iki 6 taškų 62-68. Lemiamam ketvirtyje viskas grįžo į savo vėžės. Favoritais prieš rungtynės laikyti pieno žvaigždžių krepšininkai susigražino 2-ženklę persvarą, kurią be didesnio vargo išlaikė iki pat mačio pabaigos ir šventė pergalę rezultatu 92-82. Alytaus Dzūkijos gretose rezultatyviausiai žaidė James Gavin pelnęs 18 taškų, Paulius Danisevičius surinko 11, bei Karolis Guščikas, Anatolijus Kaširovas ir Gediminas Navickas pridėjo po 9 taškus. Pieno žvaigždžių ekipoje išsiskyrė Osvaldas Olisevičius su 21 tašku ir Andrejus Agafonovas pelnęs 18 taškų. Alytaus Dzūkijos vyriausiasis treneris Andrejus Urlipas po rungtynių teigė, kad nelaimėsime rungtynių, jei varžovas pelnys virš 90 taškų. Visų pirmiausia, norėčiau pasveikinti pieno žvaigždžių komandą. Varžovai, puldami, sužaidė labai geras rungtynes. Jie mus baudė už kiekvieną klaidą. Mes, žinoma, nesužaidėme taip, kaip galime. Nelaimėsime, jei varžovas pelnys per 90 taškų. Pasvalio pieno žvaigždžių treneris Ramūnas Svirka po varžybų džiaugiasi komandos darbu. Šiandien turėjom neblogas varžybas polime. Buvo geras pataikymas 2.77%, 3.24% ir perdavimų rezultatų virš 20 skaitau polime, tai maždaug pavyko viskas, o gynyboje susitvarkėm, kaip sakiau, prieš varžybą su atkovotais kamuoliais. Jie nepaėmė 16, bet paėmė 9. Mes mažai paėmėm vieną, bet kadangi pataikymo procentas didelis, tai gal ir normalu. Ir kaip ir turėjom iniciatyvą visas varžybas, įskyrus, kai gavom techninę pražangą lygioje vietoje, kažkas ten nuo solo kažką pasakė, praradom iniciatyvą keliom minutėm. O šiaip grįžom į žaidimą ir laimėjau. Sekančias namų rungtynės Alytiškiai žais vasario 4 dieną, 17:00 prieš Klaipėdos Neptūno komandą. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Regioninėje krepšinio lygoje sužaistas susitikimas tarp Alytaus ASRC Dzūkija ir Kėdainių sporto centro Nevėžis komandos. Alytiškiai po prastai sužaisto 4 kėlinio buvo priversti aikštelę palikti nuleistomis galvomis. Plačiau Marius Šagunevičius. Penktadienio vakarą Alytaus sporto rekreacijos centre buvo sužaistos RKL rungtynės, kuriuose susitiko Alytaus RC Dzūkija ir Kėdainių sporto centro Nevėžio ekipos. Alytiškiai rezultatu 47-70 turėjo pripažinti varžovų pranašumą.
Susitikimas prasidėjo dviem Kėdainių komandos taškais. Šeimininkai tai atsakė tolimų tikrių šūvių. Komandos keitėsi taškais ir kova buvo apylygi. Visgi sužaidus pirmąjį kėlinį Alytaus RC Dzūkija atsilikinėjo minimaliai 14-15. Antrasis kėlinys prasidėjo dar vienu varžovų įsmigtų tritaškiu. Komandą iš duobės bandė traukti kapitonas Mindaugas Ušinskas, bet jo pastangų buvo per maža ir po dviejų kėlinių varžovai įgijo dviženklį pranašumą – 25-39. Po ilgosios pertraukos Mindaugo Jaruševičiaus auklėtiniai sugrąžino intrigą į rungtynes ir komandas teskyrė 5 taškai. Visgi po trečiojo ketvirčio svečiai buvo priekyje 7 taškais – 39-46. Ketvirtajame kėlinyje Nevėžis jungė aukščiausią pavarą ir jokių abejonių dėl jų pergalės tą vakarą nepaliko. Galutinis rungtynių rezultatas tapo 47-70 Kėdainių sporto centro Nevėžio ekipos naudai. Alytaus komandoje rezultatyviausi buvo Jegor Kontarev surinkęs 13 taškų, Mindaugas Ušinskas pelnė 10, Birytis Asnauskas į savo sąskaitą įsirašė 9 taškus. Svečių gretose išsiskyrė Justinas Žirlys ir Paulius Leščinskas, surinkę atitinkamai 17-14 taškų. Po rungtynių pakalbintas Alytaus RC Dzūkija vyriausiasis treneris Mindaugas Jaruševičius liko nepatenkintas savo komandos darbu. Mintys liūdnos, aišku, pralaimėti yra skaudu, o dar yra skaudžiau, yra kaip nesistengiam, mes net laimėti nesistengiam, tai yra man labai nepatinka. Paklausęs treneris, kodėl vyko bangutas alitiškių žaidimas, teigė, kad viskas priklausė nuo varžovų. Čia kaip varžovas leidžia žaist mum, varžovas truputį atsipalaidavo ir atrodo, kad mes išmokom žaisti, o vėl su jie pagrindiniai žmonės ir rezultatas vėl šoktelė jų naudai. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šį vakarą. Ačiū, kad žiūrėjote, netrukus orų prognozė. O iškart po jos nepabėkite nuo ekranų, nes jūsų dėmesio į laidą tai sportas. Viso gero. Rubriką remia su mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Antradienį vėjas pamažu kryps iš vakarų, šiaurės vakarų, sustiprės iki 7-12 metrų per sekundę. Debesuotumas mažės, temperatūra taps kiek žemesnė. Silpni krituliai užsuks tik į kai kurias vietoves. Temperatūra ir toliau šokinėjant aplink nulį išliks palankios sąlygos formuoti silpnai lijundrai bei plikledžiui. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune bus 1, Vilniuje 2 laipsniai šalčio, Klaipėdoje numatomas 1 laipsnis šilumos. Antradienio dieną Alytuje ir Vilniuje termometro stulpelis pakils iki 1, Kaune iki 2, Klaipėdoje iki 3 laipsnių aukščiau 0.